Kai laukia plus 30, norisi atsigaivinti. Tai atrodo, kai jau girdi perkūnė jau netoli. Ir lietaus turėtų būti nemažai. Reikia. Nuo ko čia pradėti? Jeigu trumpai tariant, tai reik visą medieną šitoj pusėj kokį pusmetrį pakeisti. Nes ir suvalgyta papuvė ten, žodžiu, ne pusė balkio kitur nebelikė. Tai, nu, dar gal stovėtų ta siena. Bet tikriausiai, kad geriau reiktų atšviežinti. Tai žodžiu, dabar bandysiu tvirtinti, kažkaip įremti ir po gabaliuką keisti. Tai va. Įdomi savaitė laukia. Thank you.
Gerai, šiandien ir gana. Jau po 8.15, aišku, dar šviesų laukia ir dar ilgai gali dėti, bet jau pavargo užtenka. Su Šaru pakeitėm, tiksliau išpjovėm ir žodžiu, čia matot viską, kas padaryta. Aš pats dar šitą centrinį uždėjau ir kraštuose dar du yra, nežinau, nesimato, man tas matos. Tokius pagrindinius atraminius balkius. Tai dabar kitai dienai jau bus darbo po langais sutvarkyti viską ir kažką panašaus, bet iš smulkesnių gal. Smulkesnės medienos 5-12 specialiai tampiojau, tai turėtų užtekti ir tokių. Žodžiu, šiandien viskas užtenka. Labą, labą. Nusipirko tokį daiktą. Kircher SP1 drenažinį siurblį. Šilpumį laistyti, nes nusibodo iš bačkos sėmti su kiberu, piltis į laistytuvų sineštis. Tai galvoju, reik tokį daiktą išbandyti. Jeigu nepatiks, tai panaudosiu vėliau kitur. Tai žiūrim, ką čia turim, kartonas. Adapteris. Ir pats siurblys. Instrukcija kokiam 20 kalbų. O lietuviškai yra lietuviškai. Reiks gal užmėsti akį. Kartais vis tiek to instrukcijai būna kažko naudingo. Pavyzdžiui, laidų ilgis koks, net nežiūrėjau iš tikrųjų. Ant dėžės buvo parašyta. 10 metrų. 10 metrų, tai neužteks man iki rozetės, bet yra prailgintuvai. Šiaip baisa buvo pirkti biškį, nes pažiūrėjus kitų žmonių apžvalgas, tai matos, kad pajungus ilgesnę šlangą, nepumpuoju tą vandens, tai žiūrėsim. Gerai. Šitas dedasi čia. Kažkaip taip. Va, užsifiksavo. O daugiau nieko nėra dėžiai. Tai teko nusipirkti va šitokį. Antgali. Nelabai gal matas, bet žodžiu, jis čia užsisuka. Ir galima iškart paimti šlangą. Tai jeigu ką, pasižiūrėkit, moki vėžį pirko už €19, tai už kelius eurų žodžiu tokį adapterį nusipirkat.
užsukat, pasijungiat šlangą ir pumpuojat. Tai dabar einam išmėginti. Matėt, išbandžiau vandenį pumpuoj, o šlanga yra 20 metrų, man atrodo. Tai viskas gerai, laisvai užteks palaisyti šiltnamį. Tik baisiai vėjuotų laukia, tai nieko ten daug nefilmau, nieko nesigirdės vis tiek. Mano smėlį baigia išpustyti jau. Reiktų vežti vidų, o ne ten laikyti, nes tikrai dalies nebėra. Po kiemą pasklidę. O dabar reik tęsti darbus vidui, po langais padaryti karkasiuką ir tada dar kažką. Purgos pertraukėlė. Su braškiam.
Nu ką, pabaigiau. Pabaigiau palangės. Nu tiksliau, ne palangės, o palangais. Susukt tokį karkasą. Per 2 dienas, tai čia viskas padarytas, kai tik. Sunkiai šiaip kažkaip šiandienės galvoti. Atėjau pradėti daryti ir taip, nežinau kaip. Nu, bet gal galia vis tiek išjudėjau ir padariau. Dabar nežinau, kiek tų valandų. Jau čia irgi po 8 jau bus. Tai šiandien neapsitvarkysiu jau. Kitai dienai paliks. Ir reikės šiltinti. Kaip mato, tarpų nemažai. Tai prikišti tikriausiai vatos, kokios nors. Dar nenusprendžiu, kokios reiks gal šiandien pasižiūrėti. Šiaip esu linkęs naudoti, nu, visokią ekologišką, natūralias medžiagas. Tai žiūrėsiu gal medžio plaušo vatos ar kažkas tokio. Nu, bus matyti, palyginsiu kainas ir panašiai. Tai gerai. Iki kitos dienos ir kitų darbų. Adios.